labai faina, nors ir išvyjo iš rungtynių už dvi techninės, tai, bet tikrai, aš manau, sukūrėm antri metai LKL ir antri metai komanda ketvirtą. Aš atsimenu, senais laikais Prienus, irgi mes antrai tai, bet ši pergalė, žinot, aš galiu pasakyti, pirmos rungtynės žiūrėjo mano anukutė, tai galvoju, va, prisimins, kad pirmose rungtynėse buvo ir dėdukas išėjo ketvirtuką. O taip apie rungtynės, ką jūs matot, sunkios rungtynės, aš galvoju, kad visiems buvo sunkios. Ir manau, savo salėje mums būtų lengviau, jeigu mes truputį gal geriau būtum pataikę, mes iš vis nepataikėm tolimų metimų. Tai tiek, bet aš vyrai, aš galvoju, stengiasi, aišku, aš ir Goranui sakiau, po rungtynių, jeigu jis iš pokašės to būtų, aš būčiau negavęs tos techninės iš vis, nes jau būtų mūsų trys taškai jau kokia raslabuha, kaip sako, nu, išverskit, ką reiškia, atsipalaidavimas. Atsipalaidavimas. Nu, va. Tai va, bet visumoje čia ką komentuot, labai faina, manau, tai pačiam miestui rėmėjam, visiems čia didelis laimėjimas, mes galim džiaugtis, aš manau, jau mes turim vieną laimėjimą šiais metais. Nu, bet treneri, turbūt be Glino Watsono išeiti į finalo ketvirtą tikrai būtų neįmanoma. Paliubomu, išverskit, prašau. Žiūrėkit, paliubomu, tai guliuom buvo labai sunkiai. Tai toks labai imtimus žodis. Esmė, kad, žiūrėkit, atėjo Watsonas, mes jam, kaip sakant, leidžiam visas paskutinės atakas. Mes neturėjom tokio žmogaus, kurios paskutinės atakos. Jeigu tai paėmus nebūtų jo, mes kažką kitaip žaistum. Tai čia, aš manau, žaistum, bet kad jis padeda, tai baigia, nu ką, čia šnekėtis. Realiai mumi patraukė kokie tris rungtynės. Žaidėjom su Klaipėda išvykoj, dvieją Panevėžį labai gerai žaidė, ten gal su šitą palanką kažkiek. Bet visumoje gerai, man labai patinka, kad jis, kaip sakant, atvažiavęs iš kartų, įėjo į komandą. Gynyba viskas, nu, absoliučiai, nu, mūsų kai kurie senbuviai daugiau daro klaidų negu jis. O jeigu dar paėmus puolimą ir gynybą žiūrint, tai tas santykis pasijai iš vis pagal labai geras. Tik sakau, biškį šiais metais, šiandien gal iškrito Laksa toksai kažkoks, nežinau, bet tai normalu, žaidėjom Klaipėdui, žaidė Edvinas Watsonas, realiai du žmonės, kurie tempė, čia atsiranda kiti žmonės. Koranas šiandien, Watsonas, nu ką, Huskičius, yra ištengęs. Aš sakau, aš po tokių labai sunku komentuoti, nes norisi daug visko pasakyti. Bet kad pirmų taškų taip ilgai reikėjo laukti, turbūt rodo, kad komanda žiauriai nervinose, ne? Jautėt ilgai įtampą prieš patraukinės. Aš šitą dalyką labai akcentavau, kad sakau, jūs turit būti žaisti savo žaidimą ir negalvot, bet vis tiek, aš manau, žiūrėkit, kaip jie džiaugiasi, kai sulygina rezultatą. Arba padaro minus vieną. Jie galvoja apie to penkis taškus, kuriuos mes turim. Ir aš automatiškai, net nežiūrėdamas, pasižiūriu, plus vienas, tai plus šeši. Vat suprantat, va tas kažkaip mandražas, bet visumoje tokios rungtynės, aš manau, turi ir būt. Va tokios dėl išėjimo, aš tikrai Klaipėda gerai žaidė ir pažiūrėkit, kiek kovos, kiek energijos. Aš taip, pavyzdžiui, žinot, buvau pirmą kartą išvarytas sutendą, tai aš labai pykau. Aš šiandien, kaip teisingai, neteisingai, bet aš realiai po rungtynių, aš iš vis nepykstu. Aš pradžioj gal papykau, tad aš prieš Uteną 3 mėnesius, dabar pykstu, kad mane išvarė. O tai yra gyvenimas toks, aš manau, žiūrėkit, tas gerai, kad laimėjom, ta šau yra žmonėm, užsikūrė žiūrovai, gal išvykoj, kai tu žaidi, tas išvarimas neduoda. Bet namie tai net, kad tas išvarimas duoda, jis teisingas, neteisingas. Bet pažiūrėkit, kaip žiūrovai, aš manau, ir tie patys teisėjai sureaguoja. Bet jūs išvarė paties Milašiaus akivaizdoj šiandien, gal tai kažkiek keičia situaciją? Ne, aš manau, kad man, turbūt jūs mane žinot, aš tikrai nesu tas, kur prieš tą raną, aš žinau, kad aš būsiu toks visą laiką ir man jau yra norisi keistis. Aš manau, kad šiandien paėmus tas dvi techninės nebuvo pas mane tų daug emocijų, kad ta prasme bėgiojimo su žaidėjais ten buvo tokių dalykų, bet mes tikrai gerai, nu, tose rungtynėse jau, nu, nepadarė. Man labai patiko šiandien keliam, kad po minutės mes, realiai po kiekvienos minutės, ką mes susitarė, mes beveik visus taškus pelnėm. Tai Laksa, tai Goranas, ten Edvinas pradžią turėjo padaryti. Tai va šitas gerai, ko mums trukdo. Fine.
Nežinau, ką pasakyti. Šiaip man dar susidarė toks įspūdis, kad Janavičių žinojot kaip dusint. Intensyvesnė gynyba paduodat ir jisai iškart blogai nusimeta kamulį. Žiūrėkit, čia jūsų žinojimas apie Janavičių ir jo silpnybės padėjo? Manau, gal mes akcentavom kažkokį, kad mes visi akcentavom, kad neturi Klaipėda gaut laisvų perdavimų. Pavyzdžiui, kampe prašai, tai neduot. Visur reikia neduot. Nu, mes pradžiai visur davėjom įmesti ir jie labai lengvai išmetinėjo tuos kamuolius. Ir, bet paskui aš sakau, aš tik pasikartosiu labai keista, bet mes tikrai neblogai gynėmės. Su mūsų visom klaidom mes tikrai neblogai gynėmės. Reiškia, pas mus yra tų žmonių tokių, kaip pasakyt, galim pasakyti Žalgirį žaidžia, ne? Mes visi matom, išeina penketas, visi penki kovotojai. Ir kokį rezultatą duoda, kad ir žemesnio lygio, tu pigesnis, kokį rezultatą duoda ta kova. Tas keitimas, jis vieną kartą sumaišymas, gynybos sistemų pasikeitimas, matom, net aukščiausiam lygį. Aš nešneku apie šitą lygį ir šitam lygį tie dalykai visi yra tikrai, ant kiek tu stengsiesi, ant kiek tu ten stengsiesi išmūsti visus tos dalykus. Tai aš manau, kad čia labai svarbu. Turbūt pabaigai treneri žaidžia dabar Rytas su Nevėžiu. Ko labiau norėtumėt pusfinalį? Tai Rytų. Aš čia žiūrėkite, jeigu būtų Kėdainiai, tai aš manau, čia jau mes, aš galvoju, padarėm mažytę sensaciją, bet ją mes padarėm tą sensaciją su sėkme. Mes aplaušėm čia Šiaulius, kurie turėjo būti aukščiau ir mes išvykoj turėtum žaisti, Šiauliai liko, paskui mumi Kėdainiai pirmi, mes iššokom į pirtą. Ir antras dalykas, aš manau, iš to gavom vieną mum parankiausių komandų. Net Kėdainiai mum būtų, manau, neparankesnė komanda. Vilkai, Šiauliai tie patys. Suprantat? Utena. Aš manau, čia mes turim pasakyti ir sėkmę, labai ačiū, aišku, žiūrovam, žaidėjam ir sėkmė. Ir pabaigai dabar tikrai žiūrint į istoriją, taurės varžybose finalo ketvirtę turit savo trofėjų kolekcijų ir pasaką sukūrę su Prienais. Ar matot panašumų tarptų Prienų 2014 berods metais ir va šitos Jonavos, kaip vertinat savo galimybės realiai kažką sukurti dar finalo ketvirtę? Na, manau, tais metais, jeigu jūs atsimenat, Žalgiris žaidė sūnui, kaip sakysiu, katė su pele. Jie visas rungtynės, va taip, tum. Ir atsimenu, kai tada Valeika ten prie plus 7, 8 jų į galą rungtynių pataikė 2 tritaškius. Neužpuolė, vėl Lukauskis ar Kadžiulis ir taip, ir visi taip nutilo ir netikėtai mes laimėjom prieš tą Žalgirį. Bet kad mes laimėsim prieš Rytą, tai, aišku, šiais metais šansų prieš Žalgirį gal netgi mažiau, bet jūs prisiminkit pavardės tais metais, kad žaidė už Rytą. Prisiminkit. Seibučiai, Gecevičiai, Palacio, Orelikas, tikrai ten gera komanda, Kukas. Songaila, man atrodo, žaidė su jais. 14, aš gerai. Bet jo, jis žaidė Songaila, nes kitais metais aš į Rytą Songailą norėjau, jis nesutiko likti išėjo. Jo. Tai jūs įsivaizduokit. Komanda tikrai nebuvo. Tais laikais Rytas buvo stipresnė komanda už Žalgirį, atsimenu. Žalgiris ketvirti liko, jie pirmi. Ten, kaip mes paskui suvėlėm viską, kad turėjo pralaimėti Rytas, kad būtų ten, neateitų ant Žalgirio. Tai šansai. Aš nemanau, kad jų iš vis nėra. Tada net neapsimoka važiuoti, jeigu iš visų šansų nėra, bet aš manau, žaisim, mes važiuosim atsipalaidavę. Komanda turėjo žaisti, šiandien jautys tą įtampą, tų žmonių, pažiūrėkit, mes įmetėjom kiek trištaškių? 6. Tai 3 kokie įmetėjom, Dobis čiutinė pusės centro, paskui šone ten tokie, labai sunkius, o lengvus mes visi, Edvinas visus prametė, Dobis savo metimus prametė, laksa tas pats, pažiūrėkit, šuteris nepataikė lanką. Kažkas tas gal, tai va, mėnulio pauzės reikia atsigauti. Visą pirmą noriu pasveikinti Jonavos klubą su pergale ir pataikymo ir Final Four. Galvoju, laimėjo stipresnį komandą į papuolę ten.
Mes kovojam ir kaip, kaip žinom, detalės, detalės decide viską. Čia reiškia vienas atkovotas kamuolys arba klaida. Bet priekaištų neturiu prieš savo žaidėjus, truputį trūkos suolas, bet visą visumoj kavojam ir truputį pritrūko. Glynas Vatsonas turėjo geras rungtynės Klaipėdoje, ten buvo pirmas jo rungtynės, šį vakarą jau nebe pirmas mačas, bet ir vėl siautė Vatsonas, kiek jį akcentavot šiandien ir kiek nepavyko tai, ką buvot suplanavę būtent prieš Vatsoną? Ką noriu sakyti, Jonavos klubas turi šešius žaidėjus, kas gali lemt rungtynės. Šiandien buvo Vatsonas, bet visi kiti mažiau. Bet yra šeši žaidėjai, kas turi vidutiniškai apie 12 taškų ir čia todėl yra sunku visus sustabdyti. Turbūt vienas iš pavykusių dalykų neleido Goranui Huskičiui kurt žaidimo, ypač tose short roll situacijose, kiek tam skiria dėmesio? Nu, kaip, nu, daug nieko neskiriam tam dėmesį, bet ginamės flat tokį agresyvą gynybą, nestepautą ir todėl gal ir jam sunkiau buvo savęs parodyti. Sandi, o Mindaugas Brazys kur? Taip ilgai Mindaugas Brazys grįš kitą savaitę. O kas nutiko, jis taip ilgai serga? Taip. Nu, nespėjo dar į šitos rungtynės ir grįš kitą savaitę. O kiek tai sutrukdė ruoštis, pavyzdžiui, šitoms rungtynėms? Nu, žinot, nėra lengvai perimt komandą ir be pagrindinių trenerių ruošt komandą, bet nu kaip matot, mes komunikavom, buvo patarimai kažkokie, ką mes panaudojam, bet visumoj, nu, nėra lengvai pačiam po tokiu trumpą laiko ten kažką ten daryti. Kai buvo likusios 23 maždaug sekundės, prasižengėt prieš Vatsoną. Ir jeigu būtumėt apsigynę, dar būtumėt turėję bent 6 sekundės savo atakai. Taip. Ten buvo klaida. Kaip tą situaciją dabar matot? Taip, ta buvo klaida. Nereikėjo bauduot, reikėjo apsiginti ir bandyti užpulti.